Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas. Ritualas pirmiausia skirtas tam, kad būtų negatyvo griovimas, blokų griovimas, ir uždedama apsauga. Per tai ateis sprendimai, sprendimai sėkmingi, ateis sėkmė, sveikata, kad paprasčiau, lengviau būtų surasti reikalingą sprendimą, net įvairiausiose situacijose, kaip minėjau, sveikatos gerinime, finansiniuose klausimuose ir įvairiose veiklose. Taigi, runų formulė sudaryta labai sudėtinga. Todėl, kad pirmiausia, runa Hagalaz, griovimo runa, negatyvo griovimo runa yra paslėpta tarp dviejų Tchurisaz, tai dar du toro, dievo toro kūjai, kurie yra įdodami jums kaip ginklas, gintis nuo įvairiausių negandų. Taip pat Uruz, tai yra jėga, stiprybė, sveikata, runa, Ansus dievo Odino runai kombinuota prie Uruz, tai duoda teisingą matymą, teisingus sprendimus, sėkmę, ėjimą į priekį, jėgą, psichologinė, fiziologinė sveikata. To reikia, kad pasiekti sėkmę, kad atsiginti nuo negatyvo. Taip pat runa Fehu atsakinga už materiją, ir runa Raido įkombinuota čia atsakinga už sėkmingą judėjimą pirmin. Taigi, ši formulė jums sudaryta tam, kad jums būtų teikiama pagalba 3 metų laikotarpiui. Tiek laiko veiks ritualas ir jums padės. Taip pat noriu pasakyti, kad ritualas nekenks nei man, nei jums, nei vienam geros valios žmogui. Kai gausite šitą video, ritualas jau bus pabaigtas, atliktas ir runos bus pradėjusios savo darbą, formulė jau bus aktyvi. O šis video neilgas jums yra filmuojamas tam, kad tai būtų kaip įrodymas, kad ritualas tikrai atliekamas pagal jūsų prašymą, užmanimą ir pageidavimą. Visko filmuoti negaliu, tai slaptos ezoterinės žinios, todėl baigdama apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, dėkoju Odinui. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.